2000 metais Marzotto grupė įsigijo istorinę Kauno įmonę Liteksas. Dalis kočiotinių Vilnos ir Lino verpalų bei pledų gamybos buvo perkelta iš Italijos į Lietuvą. Lietvilna yra vienas didžiausių kočiotinių grinavilnių ir pusvilnonių nuo 3,6 iki 28 numerio verpalų gamintojų Europoje. Čia vyksta pilnas gamybos ciklas. Vilna karbonizuojama, dažoma, karšiama, verpiama, verpalai ryčiuojami ir įpakuojami. Per metus pagaminama maždaug 1 milijonas 400 tūkstančių kilogramų verpalų. Įmonėje dirba 165 darbuotojai. Liteksas – istorinė tekstilės įmonė įkurta 1927 metais. Itališka lietuviška integracija turėjo įtakos stiliui, gamybai ir kokybės užtikrinimui. Panaudodami modernias technologijas ir įrengimus, gaminame pledus, apklotus bei šalikus iš pačių geriausių natūralių pluoštų – eriuko vilnos, kašmyro, merino bei alpakos. Įmonėje dirba 135 darbuotojai. Lietlinė nuo 2001 metų gamina šlapio verpimo lininius siūlus. Per metus pagamina kiek daugiau nei 1200 tonų 26-52 numerio lininių siūlų ir sunaudoja 1500 tonų pirminės žaliavos šukuoto lino, gaunamo daugiausiai iš Prancūzijos. Įmonėje dirba 245 darbuotojai.